tu to mokėsi? Mokiausi ir online, bet šiaip iš Ukrainos. Kažkada pirmasis mano šitas sertifikatas yra iš masažuotojų asociacijos, o toliau mokiausi Lietuvoje ir visų kitų, veido masažo terapeutų ir kitų masažo technikų, o pati technika, tai va tokia mėnesį reikėjo pasimokyti, paskui pasipraktikuoti, paskui dar ateiti kosmetikę pasimokyti ir apaugti tom kompetencijom, kad aš galėčiau iš buvusios teisininkės sėdinti, sakyti, jo, aš veido analinių technikų specialistė ir man nebūtų to. Bet esmė tai iš tikrųjų kas natūralumas, kad, prasme, kad pasiekti rezultatą nepasitelkiant injekcijas. Nepasitelkiant injekcijų. Gerai. Nu, jokių injekcijų neturi? Ne. Niekada? Nemėginusi. Neturiu specialisto, neturiu injekcijų, nereklamuoju produktų, nedarau kažkokio aparatinio procedūrų. Tiesiog nieko nėra ir labai už tai esu. O kodėl... Už kai? Už tai, nu, kad jeigu, palaukit, žiūrėkit, jeigu aš esu specialistas, manualinių technikų, kuris sako, tiesiog Marija sako, nu žiūrėk, tai tu už tai už natūralumą. Bet aš už natūralumą tą tokį teisingą 21 amžiaus. Ir aš įlindau į Google'ą. Taip. Kas yra Lietuvoj? Nieko nėra Lietuvoj. Kas liečia veidą, ne? Taip, kas buvo... yra Lietuvoj? Lietuvoj yra jaunystės kultas. Tai tikrai. Absoliučiai. Tai yra dėl to, yra didžiulis poreikis. Arba senatvės kaip tik. Aš babcė, man nebe... Kur jau aš? Jau tegu jaunas, va tas kajelė pasitaisiau, jau man į grabą, jau tos jaunas. O veido mankštas nevėlų, bet kada pradėti daryti? Kuo anksčiau, to geriau, o ne? Bet galiu ir... Mano brandžiame amžiuje. Va, žiūrėkite, viena sakė jaunystė, opozit, absoliučiai priešingai. Ir mano brandžiame. Ir tai, ačiū Dievui, kad tai yra, nu, iš tikrųjų, nu, širdus klausimas. Nes jų šimtai. Nesugadinčiau grožį. Ar nepakenksiu, žinoma. Tada klausimą. Ar vėlu pradėti sportuoti? Kartais vėlu. Ką konkrečiai? Tada, kai žmogus yra jau visiškai suvarytai sanariais ir vos paina. Tai vat, aš visai neseniai apie tai pagalvojau. Ir tai mankštelės. Tai gerai, tai mankštas gali daryti, kol tu dar normaliai vaikštai, bet jeigu tu jau viena koja visiškai yra ten viskas... Velkasi. Patikslinu klausimą. Ar per vėlų yra pradėti fizinį aktyvumą? Okei, sportas tai labai apibrėžtai yra. Mes suprantam. Ne, fizinį aktyvumą niekada. Niekada ne per vėlų. Kiek tam yra metų? 40. Ir pasienėra šitų, nieko, aš dabar taip žiūriu, žinai, čia... Tu gal pačiupinė. Bet čia viskas yra išdaryta, išdaržuota. Aš po Viktorijos būsiu šitų visų, vis tiek parodysi, ką reikia ten daryti, aš va tokia būsiu. Aš parodysiu ir aš papasakosiu, bet jis pradėjo, nėra. Bet žiūrėk, ką daryti šitiems, kad nebūtų, va šitos reikia atsimasažuoti kažkaip. Apsimasažuoti, reikia suprasti, kodėl. Bet suprantat irgi, visą laiką mes, okei, merginos, nuleisiu savo pradėti nuo tų pagrindų. Nu, aš matau viršelį. Ir aš noriu kaip viršelį. Ar aš galiu taip turėti? Gali nusifotkinti ir su Photoshop'u išsidėti. Visiškai teisingai. Nu. Tai lygiai taip pat sakai, aš noriu, kad šitų nebūtų. Pradėkim nuo to, ar tau įmanoma, kad šitų nebūtų, nuo ko atsirado, aišku, kaip atsirado. Taip, aš žinau, kad tą patvarkyti reikia tiesiog kasdienis masažas. Įsiduoda savo rezultatus. O jeigu, pavyzdžiui, yra nuo vaikystės ir visiškai genetiškai nuo vaikystės pas tave šitos vietos, ir tu sakai, Viktorija, aš noriu, kad šitų nebūtų. Aš sakysiu, žinau. Į teismus tada su teismais. Ne, sakysiu, meluoju. Užtampysime save. Aš visą laiką sakau. Aš turėjau konfliktą su viena klinika. Jo, su teisininkais. Kas laimėjo teismus? Iki teismo nenuėjom, bet su advokatais mes ten bendravom, nes buvo klaidina reklama, kur labai nemėgstu, kai parodo, iki buvo sena sudžiuvusi slyva ir po to labai gražus staiga ir sakom, va visą tai padarys šitas dalykas. Ir iš karto sakau, kad va, atėjau kartais, biškį pasipiktinkime čia, aš visą laiką visur ateinu ir labai pozityvų. Ne, reikia pakvarti. Todėl, biškį sustokit, aš labai suprantu, apie ką mes dabar
Kame pasipiktinti? Pasipiktinti, kad kaip teisininkė turėjau šitą konfliktą ir aš labai nemėgstu, kai va taip daro, nes tai yra apgaulė. Bet kaip? Nu žiūrėk, nu buvo senas veidas taip. Ir parodomos jaunas veidas. Tai čia tipo prieš po tos nuotraukos? Taip, taip. Ir kad yra neteisingai? Nu neteisingai. Jeigu... O tai kas padarė? Tai gal jie peroperavo ten rimtai viską, neįmanoma. Kas ten buvo? Je, bet tai ten buvo taip, kad ten buvo apie dievę mano, seniai tai buvo, bet aš iš esmės... Aš esmės... situacijos, ten yra tavo nuotrauka, kas ne, yra. Ten buvo nuotrauka tokia rodyta iki po. Nu, įsivaizduok, moteris. Tai jo, bet kaip tu susijusi su tą nuotrauką? Todėl, kad aš labai susipikau. Todėl, bet kad aš... kodėl tu atėjai tą kliniką pamatyti? Tai čia ekspertinė pozicija, aš taip. Ne, aš tai pasakiau jo, čia socialiniuose tinkluose ir jiem pasakiau, žiūrėkit, sakau, ai, nu, bet labai aišku, kolegiškai, nu, tai labai, Marija, labai kolegiškai, sakau, žiūrėkit, būkit mėly, jūs tokie rimti, jūs tokie faini, jūs su jumis viskas taip gerai, išimkit. Jie pradėjo mes, vat, reiškia, stampyti tenais, temti gumą, temti laiką ir mes tikrai, sakau, aš suprantu, ką jūs darot, iš karto man nusiuntė advokatus savo. Bet ten viskas ten dirba, kaip tu yeah. susijusi tą kliniką, tiesiog nu, sėdėjai, žiūrėjai, tiesiog, o, kokia neteisinga nuotrauka, tai, žiūrėjai, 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 aš per televiziją pamačiau, wow. tai, tai žinokit, aš pamačiau per televiziją, ir, ir va tai, va, prime time'u, ir žiūrėjau, kaip taip, kodėl taip galima. Ta prasme, aš... tu pamatai, kad negalima pasiekti tokių rezultatų, o jie meluoja ir daro, tipo, su Photoshop'u, šiaip, sumbar. Žinokit, taip, ten buvo, ten buvo nupiešta, ten nebuvo normalus gyvas žmogus, ir dar vienas dalykas, kad mes, jeigu mes kalbam, kad mes Europoje, ne, tai čia nėra gerai, tai, tai nu, kaip ne komelfo, tai blogas tonas, jeigu tu tokius dalykus darai. Ai, naudojamės, kad Viktorija čia klausinėjom, kaip būti Bet tikrai, aš jau noriu sužinoti, jo, važiuoju. Ką galime no, praktiškai tai. Pritaikyti jau šį vakarą. Mes dabar kalbam apie labai konkrečius atvejus, bet aš, pavyzdžiui, iš tikrųjų, nu, nuolatos susiduriu, tarkim, mane žurnalistė klausė. Papasakoja, kaip, tarkim, gali moteris rengtis po 40 arba ko turėtų nesirengti po 50 ir taip toliau. Tai, pavyzdžiui, man yra labai įdomi tema iš principo, jaunystės kultas. Atsakysi man po to. Kas? ne, nes aš esu griežtai prieš. Atikėčiau. Ir, ta prasme, ir aš galvoju, kad labai svarbu kalbėti apie tai, kaip keičiasi laikai, kokie mes na, gyvenam dabar tam perversime, kai mes pagaliau užsivaduojame nuo to, kokio ilgio plaukais moteris turi būti kokiam savo gyvenimo etape. Kaip jinai turi rengtis, kaip jinai turi gyventi, su kuo ir, žodžiu, ir ką veikti laisvalaikiu ir taip toliau. Tai vat, pavyzdžiui, tas, kaip pat pačiai iš tos profesinės pusės, ar, na, ar jauti, kad yra vat, tas nu, tikrai toks gilus jaunystės kultas, ar kad vis dėlto yra kažkokie tai pokyčiai jau visuomeniai? Ne, jau, nu, nerealus klausimas, reikia iškėpti ir susikaupti. Nes iš tikrųjų dar tas mada raukšlėms jinai ateis. Mm. Jinai ateis. Tik nebe visos galės būti madingos. A, va tai. Ir nebe visos galės. Ir nebe visos galės atsukti. Ir ką aš noriu pasakyti, kad vat apie tą veidą, ne, jis, kai tu nieko jam nedarai, nu, drastiškai, jisai ir sensta logiškai. Ką reiškia sensta logiškai? Nu, kaip ir mašinai. Nu, tai aš, pavyzdžiui, miego ant kairio visada. Logiškai, bet logiškai sensta kame. Jeigu tu prisileidai, nu, nupjovė kažką, tau senėjimas gali atsitikti taip, kad jisai nueis nu, nenumatyta linkme. Mes ir matom Holimūdas. Viena pusė nusileido, kita pusė ten, reiškia, sakys, kažkur irgi padidėjo, o paskui kvadratinės veidės, arba iš vis jisai visą laiką taip vadinamas angliškai pafnesa, ne? Toks labai nes pumpuoja, reiškia, jau amžėjimas, tas senėjimas nuėjo nebe loginė linkme, bet žmogus sako, darom ką nors. Taip. Tai va, ateis ir ateina. Ačiū Dievui, kad ateina ir ateis iki mūsų, iki Lietuvos ir jau mes irgi matom, socialiniuose tinkluose be filtro yra labai ok, be reiškės, be makijažo yra labai ok, tikrumas emocijose yra labai sveikintina ir mes tada, tu tikras, tu man patinki, tu faina, rodik dar daugiau savęs tikros, mes nebenorim barbių. Bet yra, iš tikrųjų, aš galvoju, kad tai būtų gerai, jeigu tai būtų, bet pažiūrėjau, šiandien aš bevažiuodama šitą filmavimą, aš be abejo važiavau be makijažo ir pasidariau na, trumpą video, socialinius tinklus ir sakau, va, važiuoju į filmavimą, aš pritrauk. Sako, fui, kokia bjaurybė. Ne, ir mano iš tikrųjų na, reakcijos buvo dvi pusės. Vienas, o, kaip jis gražiai atrodo be makijažo ir kaip nuostabu, kaip šaunu ir taip toliau. O tada kita pusė, oi, tai jau gal reikėjo pasidažyti maždaug prieš einant į filmavimą jau pačiai. Tai vat, pavyzdžiui, visuomenė, aš pati matau, yra tikrai vis dar pasiskiršius, nors tarkim, jeigu mes žiūrėjau pasaulio mastu, tai pavyzdžiui, pati vyriausia manikenė yra 91 metų. Taip. Dabar Vogue iš Filipinų viršelį papuošė 106 metų moteris, kuri yra tatuiruočių meistrė, vietinė, žodžiu ir taip toliau. Tai mes pagaliau matome na tuos pavyzdžius, bet mūsų karta užaugo, niekada žurnale iš viso nematė brandaus veido. Ne tik moterų, vyrų irgi.
Ir mes visą metą darau, kad čia tik tai moterų problema, bet vyrams lygiai taip pat mes na, keliam tos tokius reikalavimus, kaip kokie jie turi būti. Na, tarkim, ten, nežinau, ar aukštas, ar atletiškas, stiprus, ten ir taip toliau. Tai čia nėra tik tai moterims, bet, pavyzdžiui, bet mes pagaliau matome tos pavyzdžius ir kuo mes daugiau matom pavyzdžių, kuo mes mažiau matom filtrų, tuo, man atrodo, mes, nu, kaip aš sakau, labai sveika namuose vaikščiot nuogam, tam, kad tu galėtum suprasti savo kūną, ta prasme. Matyti galų gale. Taip, bet tai, ir kad jeigu tu, na, kaip sakant, tik periodiškai pamatai, tada gal ir tie pokyčiai tau atrodo skausmingesni. Bet jeigu tu, na, kaip sakant, esi susipažinęs su savo raukšlėm. Bet aš jūsų klausau ir žinau, kad aš taip suprantu, kad mes visos iš kažkokio vieno to paties panašaus burbulo. Ta prasme, šiek tiek natūralumo, pasidažiau, tai fainiai, ne, tai ne. Aš irgi manau, kad jau dabar sunku surasti modelį su raukšlelėm, kokiai nors reklamai, ar ne, tai tampa vertybė. Bet yra visai dar kitas burbulas, kurio aš, sąžininkai sakau, nepažįstu. Tai viso socialinių tinklų barbės. Nu, tos, aš nenoriu vardais. Nu, ta prasme, visos barbės. Jo, mes suprantam. Ir merginos mergaitės moteriškės. Jos turi savo vardo tušus, kremus, kvepalų linijas turbūt, nežinau. Ir tai kam dabar ir šita asta ironija, šita tušus? Ne, tokia nepykanta vyresnė. Atsiprašau, išsidaviau. Žiūdų mergaičių su tom lūpom. Aš noriu pasakyti, kad mes čia dabar taip nuškeikėjom, kad nu ne, jau čia mada natūralumo. Bet jos uždirba tuos mylikus, ne mes. Nu, ta prasme, bet tegul jos uždirba. Aš noriu, tegul jos uždirba, aš ne apie tai. Asta, mes įsim į istoriją. Aš noriu pasakyti, tai rodo, kokios jos vis dar yra populiarios, nes taip, jūs žinoma. Dabar čia visos ir ypač tu sakai, kad jau tuo ateis poreikis tu raukšlėtų. Aš nesakau, kad, ne, kad atėjo. Šiandien, kokia yra situacija? Kokia? Va tokia, kad įdėjau aš nuotraukas po savo vaiko išleistų, kur mes buvom taip, kur kartu. Mes buvom ir jis vis dar komentaras, tai net marškinių sūnui neišlygino. A, jo, papa, lininiai marškiniai tundratų. Bet tai įsivaizduokit, kas būtų, jeigu... kas būtų, jeigu staiga aš ten įsidėčiau visą save ryte susiraukšlėjusią, pavargusią, su to halatu, kur blį nuskepiau, arba... Aš apie tai, realybė kokia, ar tikrai bet, socialiniuose tinkluose? Bet aš įsidedu ir nieks man nieko nesakė. Tik kad tu gražuolėm įspistų. Nekenčia mane. Nekenčia, bet numarį, aš... Pokyčiai, pokyčiai yra. Pokyčiai vyksta po truputį. Taip. Tai, ką mes dabar matome... Vaigmalės. Tai, ką mes dabar matome, yra tai, kad, tarpsne, kad ta įvairovė ir kūnų skirtumus ir amžiaus skirtumus jau priema tam tikra visuomenės grupė. Masėms reikia daugiau laiko. Bet tai, kad, pavyzdžiui, tai, ką mes šiandien šnekam apie tai, kad viršelius jau puošia moteris, kurios yra, na, tarkim, brandžios arba net senyvo amžiaus, tai to prieš 10 metų būtų visi sakę, kad čia yra šis apskritai neįmanoma. Ir atsakėjai, masėms reikia daugiau laiko. Taip? Supratau, barbės tebėra masėms. Profesinis klausimas. Taip, bet pavyzdžiui. Bet ir žinias dabar tik veda. Niša, atsiprašau, tik niša tokia turi būti. Bet žiūrėkit. Bet čia mes esame. Viršelis jau natūraliai jau su amžėjimu. Žinias veda žmonės, kurie, pavyzdžiui, tam tikrų raidžių neištaria. Irgi pokyčiai. Būna taip. Būna. Čia nebuvo raustinimas, ne? Va, tai būna. Tai prasme, mes visi laisvėjom ir mes visi taip, pokyčiai yra. Ir net gilinu lygiai, taip pat, vieni žurnalistikoje. Taip, visa, iš tikrųjų, nebetobuli. Nebetobuli. Bet aš jau sakau, dabar šiek tiek irgi manie tokie pokyčiai, tokie visi, aš šiek tiek sakau, labai noriu manifestuoti, nes Marija pradėjo sakyti, nu, body positive, aš sakau face positive. Ir jisai bus ir ateis. Ir šitoj vietoj taip yra tam tikri pirmieji, kurie tai praeina. Ir dar vienas dalykas. Nu, imkim, 7 metai jau šitos, aš ta plačiaja prasme pirmoji ir ta, kuri turi praktikos. Palaukiu. Tai mes ir skirkim, kurios socialiniuose tinkluose, kurios yra gražios. Kodėl čia mane rodai? Ne, nu tai mano, kas tas socialinius tinklus palėtė? Kurios yra gražios, kurios yra prisižiūrėjusios. Socialinio tinkluose, o tos okay, gražios. Pradėkim nuo to, kad būna žmonės. Nu, kaip tas išsireiškimas. Eina Jėzus Kristus, reiškia, vandeniu. Jo, man patinka. Ir dvi pusė žmonių. Vieni sako, jisai šventas, kiti sako, žiūrėk, durnelis net plaukt nemoka. Aš, kai man suėjo 40, ir tai man padovanojo daug dovanų visokiausių ten mamytė ir sesutė. Bet jos taipogi man padovanojo tavo knygą. Man taipogi. Aš tavo namuose. O, Dieve. Supranti, padovanojo tą knygą. Aš taip, žinai, aš turėsiu nusipirkti tą knygą ir taip padovanojo. Reiškia, čia jau, žinai, dabar jau yra tas laikas, kai man reikia pradėti. Priekaištą. Bet, žinai... Kas padovanojo? Pasakyk man, prašau. Kas padovanojo? Sesuo. Taip, mama. Sesne. Aha.
Tai tada, o kaip tu reagavai? Tai va, ir man buvo, žinai, aš niekada nesukau galvos dėl savo veido, dėl savo raukšlių, dėl kažkokio, žinai, ir aš taip tą knygą gaunu ir man ta knyga taip... Tai tu manęs nevėsti. Ta prasme, mano dovana yra šita dabar. Šita dabar. Man 40 ir aš gavau šitą knygą, žinai, kaip tvarkyti savo veiduką. Čia kai vyras kokį nors fitneso klubą atneša, ne žmonai, dovanų Valentino Boga. Bet žinai, visi kažkas tau labai nevėsti. Vyrai dovanoja per didelės liemenėlės ir per mažas kelnaitės. Tai va, žinok, bet mintis yra sakoma, kad aš visą laiką sakau, kad... Ir kai man, pavyzdžiui, kokį dovanų kuponą nori nusipirkti, aš esu ta bjaurybė, kuri vyrams sako, nepirkit. Todėl, kad va, tu dabar pasakei, kad ateina net ir iš mamos ir iš sesės, ai, tai jos ryškės man taip kužda, tarsi, nu žiūrėk, pažiūrėk, biškutį tą pusę. Nu vis tiek. Tai nes turim tai atkalbi vyrus, kad taip, nepirktų dovanų tavęs. Absoliučiai taip, todėl, kad man sudaužyta šeima, nelaiminga žmona, arba galvojantį, kad jisai turi meilužę, arba kad aš jau pasenau ir jau jisai dabar mane pames, man yra 100 kartų svarbiau, kad jie būtų laimingi, negu mano kažkai paslauga. Knygoje yra informacija, ką daryti su savo veidu, ne? Taip. Kai tau jau... Tai tada, žinai... Valauk, aš jį raišiau. Vieta, aš jį raišiau. Mes irgi turim dovanų. Mes turim dovaną. Taip, mes turim dovaną. Mūsų draugai Romantika LT, kurie sako, kad investuoti verta į orgazmą. Prašau. Ir tai yra užuomina. Va, įdomu, kaip tu surekosi, čia tau dovanų. Ačiū. Mes dar neišvarom. Ir tą palinkėjimą tau, kad rankos ne tik, žinai, aukštyn. Žinau, ir žemyn. Gerai. Rankos manualisto yra stebuklingos. Bet čia aš tikiu, kas valisi. Čia galėsi išsirinkti pati, nes jie turi prekių apie 5000. Ta prasme, da, čia yra... Orgazmas labai labai platus diapazonas. Dabar aš išraudau po žodžio orgazmą. Patikrinkim mano šiuolaikiškumą. Trupačiuką. Ne, gera pudra. Gera pudra. Aš tai jau nustoju rausti su kiekvieną laitą jau vis. Ačiū. Šventas žodis orgazmas. Aš jums sakau. Šventas žodis. Nu, tai dabar man labai aišku įdomu būtų sužinoti, kas čia ta maišelė slepiasi. Miau. O degitė išlantus, kai atėjo maišę. Kai atėjo, miau. Ha, tikrai labai įdomu. Ne, taip, kad čia atsineši. Tai čia mums dovanus. Ne. Ne, čia yra kažkokia magiška reikalai. Čia dovana kol kas tokia, kuri dar yra... Šiandien mes jį išbandom, jinai yra labai faina tokiam padaryta bandomajam laikotarpė, bet jinai tokia, kaip aš sakau, pirmoji kregždė damos, jūs iš tikrųjų pirmos išbandot va taip plačiai. Veido taro. Kas? Veido taro. Veido taro. Jo. Taro. Kaip... Aš taro sakau. Taro. Taip. Reiškės, veido psichomanualinės kortelės. Nu gerai. Kaip žiūrėjau. Veido psichomanualinės. Bet čia tavo tema. Veido psichomanualinės. Čia dabar žiūrėjau. Čia kur yra mintis? Psichomanualinės. Būsenų ir emocijų. Žodžiu, yra taip. Atsirado šitas dalykas sau. O ir atsirado iš veiklos. Iš veiklos, kad iš tikrųjų emocijos gyvena veide ir jeigu mes pradedam ir su emocijom savo tvarkytis, nu tikrai neišvengiamai mūsų veidelis biškutį pasikeitė. Aš negaliu, aš užmečiau akį. Tai yra tai, ką aš sakau, kai išeinu iš namų. Aš einu iš namų ir sakau, nu, išeinu puošti pasaulio. O čia parašyta, puoškite savimi pasaulį kasdien. Čia mano šūkis. Tai geras. O, tai kur tu, o iš kur pas tave jis taip pasakė? Kalbė žodis iš savo mandrumo. Tai tu, iš savo ironijos. Tai kažkas jisai tą pavadė. Aš noriu žinot savo. Ištraukim, damas. Gerai, aš galiu ištraukti, ne? Taip, galiu ištraukti. Trauk. Dar bet sakyk mums klausimą, ką? Pasakyk mums klausimą. Ką stiprinti? Tai, kas tai šiandien, kada? Šiandien. Šiaip. Nu, nuo šiandien. Gerai, pradėti kažką. Todėl, kad aš... Principingumas, taisyklės, šiandien kalbėjom, nenoras nusileisti, griežtumas, atsisėsk, nesisėsiu, o griežtumas stiprinti. Dar tau sustiprinti, tai nesusikalbėsit su manimi visiškai. Tu turbūt mintyse pasakėjai silpninti, o dar balsų ištarys. Stiprinti man nenorą nusileisti. Dar labiau. Dar labiau. Stiprinti. Dar labiau. Griežtumą. Griežtumą. Čia bus taip ir negirti. Neįsusikalbėti. Labai gerai, va. Viskas. Aišku man.
Gerai. Tai dar yra pagalbos kortos, bet mes... Jau jie net neįdomu, nei ką man stiprinti. Ne, ne, ne. Koks klausimas? Ne, o ką tu nori? Aš nieko neslopinu tikrai. Aš stiprinsiu irgi. Uh-huh. Jau iškardę. Traukiam, ką mes stiprinsim. Atsipalaidavimą. Nu. Dar labiau atsipalaiduoju. Bet geras. Mergos išsitraukia tai, kas jom ir tai būdinga. Stiprinam savo tempą, gerą energiją, ramybę. Chill. Duokit man. Holiday vibes. Aš papasakosiu. Ir dabar mintis palaukit, nepadėkit, nes mes dar su jų dirbsim. Čia jau aš esu ta šveikytė, ta, kur ir taip labai puošiu pasaulį. Noriu sužinoti, ką man reikia savį slopinti. Aš su dešinė, ne, su kairė iš tavo. Ką slopinam? Pažeidžiamumą. Pažeidžiamumą. Man reikia savį slopinti. O jėtus, bet šitos kortas yra tikrai. Teisingai išeiti iš aukos. Pažeidžiamumą. Turbūt. Pažeidžiamumą. Aš esu tokia. Gerai. Geras, ne? Atsiverimas, aha, baimė, krizė, ribų neturėjimas, auka. Sielos trapumas ir silpnumas. Visą tai man reikia stiprinti. Jūs galvojat, kad aš... Slopinti. Atsiprašau, slopinti. Man reikia slopinti. Yes. Atsiverimo. Va, jum. Bet svarbiausia, mum, mum. Va, jom. Va, jom. Pirmas dalykas. Kaip aš, kaip autorius šitų dalykų, šito dalyko nėra. Kaip aš... Tokia... Čia tu autorius esi? Taip. Taip, bravo. Taip, taip. Ačiū labai. Labai, labai gražios tai kortelės. Labai šitą labai. Norėčiau turėti realiai su savimi, kaip sakai. Faidotaro. Ir dar vienas dalykas, taro, kad apar taškų yra kaip įsitepti kremą ir baliejų. Vat vonio išsitraukė. Va, ir čia labai reikalingas. Pasidėdė. Kaip dabar. Ir tada ryte, ne? Taip. Ir ką mes? Mums svarbu yra žinoti, ką mes. Ai, va šitą, arba va šitas va. Va šitas va, man tik labai patinka. Kaip parodo visur. Paimkite kremą ir patapšnokite savo. Ne, kai rodo, tai varvina viską. Labai varvina. O reikia mums paimti. Nu mesgi grindų nevalom, va tai va, pamazuoji centre, kampai palikti. Kaip kas? Gerai, kaip reikia tepti sveidę su kremu? Kaip reikia tepti sveidę su kremu? Padalinu per pusę. Ne, tai jau griežtumą įjungo. Aš stiprinu visą tai. O aš optimizmą. Ne, viltis. Viltis, optimizmą, šviesi pusę. Padalinam jo, per centrą. Taip. Visą laiką. Ir mums reikia mažiausiai, ką mes norime, limfodrenažas nuimti patinimą ir dar ateiti šiek tiek žemiau, reiškia raumenynas. Tai vat jeigu tu nieko nežinai, kaip daryti, jo, tu vis vieną žinai, kad visas, kad tavo veidas tai yra ovalas, kad tai yra ausis, kad tai yra kaklas ir tai yra dekolte. Mhm. Tai jeigu tu esi namuose, tai tu vat iki tiek ir ateini kremu. Mhm. Ir tu netaupai kremo. Čia labai svarbu dalykas. Kaklo ir kodėl per pusę? O todėl, kad paprastai yra, mes nenorim simetriškai atidirbti ir tu nuo centro link periferijos 45 laipsniais, tu visą laiką pataikysi. Aš atėjau ir pradėjau kremą teptis, va tokiu va būdu. Ir apėjau visą veidą, ane? Visą veidą apėjau. Jeigu akių kremas atskiras, tai akis apėjau ratuku, o jeigu tas pats kremas, tai aš galiu vat lygiai taip pat iki plaukų augimo linijos apeiti. Aš nepamirštu ir ausų, aš apeisiu ir ausis, aš nueisiu kaklą ir čia per centrą padalinus, aš nueisiu dar savo dekolte. Bet tai jaunas veidas, tai yra ir jaunas kaklas, ir jauna dekolte, ir jaunos rankos. Rankos, žinok, dėl rankų. Ne, dėl to, kad kur amžius matosi labiausiai, iš tikrųjų visi galvoja, kad veidą reikia rūpintis, bet pavyzdžiui, kaklas yra labai labai nusvarbus. Išdaviku, išdavikas. Ir šiaip aš vat, už tai sakau, nu jeigu kalbėti, nu rimtai vėlgi grįžtam. Jeigu tu nori būti vientisa, tai jeigu tu tik veidą brūžys ir mes turim tokį pavyzdžių, ne, nu veidas, na, fantastiškas, ne, vat, netgi ramžėjančios moters, o visa kita yra kitaip. Mm. Ir tada gaunasi, veidas gyvena atskirai, kūnas gyvena atskirai, tai mes su tą patinkim apie tai ir natūralumas. Mm. Jeigu tu čia natūrali, tai būk ir čia daug mažnatų, nu, nedėliok tos, nedaryk avataro gerai, iš savęs. Gerai, tada, jeigu nedarau nieko... Tai tada veidą pasitepu. Tiesiog paprastai subraukau. Bet šitai nes nepaprastai. Taip. Jo, tu, va, aha, turi, tu kiekvieną lopinėlį turi apeiti. Nu, suprantu. Jeigu tu nori kažkur, taip, pavyzdžiui, yra raukšlė, kur yra gilesnė. Tai gilesnė raukšlė mums reikia ateiti. Bent jau su kamaisiais judesiais giliau praeiti jo, tą raukšlę. Taip. Ir dar vienas dalykas. Ne taip, va, parodai greitai. Ne? No. Raukšlė susidaro greitai. Raukšlė atpalaiduoti mums reikia daryti giliau ir lėčiau. Ir čia labai yra svarbu.
svarbus, tokie mažyčiai dalykai, kur sako, man nereikia. Giliau ir lėčiau man patiko. Ir lėčiau. Ir apeiti kiekvieną lopinėlį. Ir daryti kiekvieną dieną mažų žingsnelių principas, o maži žingsneliai jų niekas neatšaukia. Darysi kiekvieną dieną. Pasakau rimtą tikrą istoriją, mano sesė. Ašgi jai ne autoritetas. Tarp antakių. Dvi dariškės šitas. Jo. Ir aš jai sakau, žiūrėk. Nieko nedaro. Knygos, programos, niekas ten netidaro, nedaro nieko. Sakau, atsibundi, parodžiau, sakau, ir va čia, sakau, į vieną pusę ir į kitą pusę, o kartais pastatai abu du pirštus ir tiesiog iki dugno, vat nuėjęs, kodėl aš sakau, iki dugno, dugnas yra kaulas. Ir tu ten išmasažuoji, tu net jau trakštelį, man tokį, tu spazmiukas, taip, ten susiformavęs. Ir mano sesė, sako, matį šunį, sako, tu povelniu, gerai. Sako, aš, sako, atvažiuoju čia mažiau. Sako, ką darai? Nu jau aš ką galvoju, ką darai. Jau prikalbino, jau kažką čia padarė. Sako, atsibundu dar vėmėgantį, sukioju, sako, po pusę minutės. Va, tiesiog, bet kiekvieną rezultatą. Bet čia, va, paklausti klausimą. Dėl to, kad kai mes kalbame apie grožio procedūras, pagrindinis šūkis būna, jau po pirmo karto matysite rezultatą. Ir ta prasme, mes esam, na, iš principo, apsėsti to greito efekto visame kame, nesvarbu. Ar, pavyzdžiui, ar mes rūpinamės veidu, ar, pavyzdžiui, savo plaukais, kas man yra neįtikėtinai svarbu ir dėl to labai labai džiaugiuosi, kad mes turime ir nuostabios itališkos kosmetikos plaukams, apie kurią būtų laidą papasakosiu jums dabar. Ne, tai dabar jau, kad duok man tą kvadratinę dėžutę, aš jum papasakosiu, kokia kvadratinė. Va šita. Merginos, pertrauka apie odą, bet visos žinome, kaip gerai yra nusišveisti kūno odą, ar ne, pylingas vadinamas, veidą nusišveisti. Bet žinokit, kokie stebuklai darosi, kai šveiti galvos odą. Va čia nėra ko didžiuotis filmuojant. Matot, pas mane amžinai prieš šviesą, yra va, pilna va tokių va plaukiukų. Trumpų. Antenytės tokios. Aš amžinai, nu jeigu aš noriu saulytės išsitiesinti plaukus, tai aš prieš šviesą atrodau kaip, nu tiesi, bet tokia aureolė. Pas mane visada yra toks ežiukas, nes aš pilinguoju arba naudoju šitą. Čia yra šveitiklis ir kaukė viename, jo. Regeneruojant į galvos odos kaukė, šveičiamoji. Tu supranti, tu nuimi, ypač kieno sausi plaukai, sausa oda, tu nuimi tą negyvą sluoksnį. Aš tą atradimą padariau prieš kelis metus. Man kaip pradėjo, žinok, kaip pasiutė dykti. Nu, tas ežys, kur net diskomfortą kelia, jeigu tiesus plaukai čia būtų. Čia negali būti nutrupėjimai. Ir visada yra skeptikas. Ne, ten būtent, žinot, meistrai iš laimės alpsta pamatę. Ne, bet iš tikrųjų, ten šviežučiai. Bet aš tik tai paklausiu, ką girdžiu, ką paklaustų žiūrovės. Ten šviežas pridyksta ežiukas. Šviežas ežiukas pridyksta. Ir jeigu tu dar vienu metu yra kažkui kapsulės nuo slinkimo, tai įsivaizduok, iš pradžio... Labai reikia šitą, ačiū. Ne, rimtai. Tai aš iš pradžių, pavyzdžiui, nenaudoju pusmetį nuo slinkimo šito, kaip jos tarti, aš raisingu tariu. O raising, jo, jeigu aš iš pradžių, kokį pusmetį nenaudoju nuo slinkimo tų kapsulių ir tai paslenka plaukai, tie negyvi visi, kaip sako, net aš tie pašiūrė, žinai, iškrenta, išslenka, tada su šveitikliu du kartus per savaitę ir sudyksta naujas ežys. Ir tada tos kapsulės, kur nuo slinkimo. Vienu žodžiu, mergaitės rekomenduoju. 200 plaukų iškrenta per kiekvieną galvos plovimą. Jo, aš tos pasirinkau. 200 plaukų, taip kad rimtas reikalas. O jeigu dar plaunant galvą, dar pasidaryti savimasažą tiesiog, viską pirštais, bet irgi iki kaulo ateini ir va šitaip. Aš tai varau, va tai va. Tiesiog, oi. Ir, išrovėm, ne, nu, ir laidos metu išrovėm 199. Ir paskui, va, tai va, reiškis, tiesiog kryžiuką padarai, bet visą paneurozę. Bet ar yra tiesa ta, kad jeigu, kaip sakyt, nu taip pridžiūna, ne, ta mūsų šita apačia, tada viskas čia nais irgi... keičiasi veido čianais. Nes jeigu, ir čia, dėl ko yra svarbu išjudinti absoliučiai šitą, taip, ir judinti, ir taip. Bet dėl ko visiškai, svarbu, kas tada tam, kad nebūtų taip, senėjimas, sulipimai, viso audinio. Todėl, kad vėlgi, veidas ne tik čia taip kartu su galva, ir jeigu pas mus nejuda čia, pas mus nejuda ir čia, ir mes norime, kad visur cirkuliuotų, mažo to, jeigu kalbėti grinai apie galvą, apie skalpą, ne tik plaukai, ne tik grožis, bet jeigu mes norime, kad mūsų būtų geresnė
geresnė nuotaika, kad mes greičiau priimtume sprendimus ir greičiau mąstytume viskas, mes darom dar ir šitą, apart to, kad veidą. Bet va, kada tas efektas, tai dėl to, kad taip ir nuvilnijo ta, ta tema? Nu, va, iš tikrųjų, kada galima tikėtis, jeigu mes nuoširdžiai atliekam tos pratimus, jeigu aš tikrai kiekvieną rytą suku ir čia suku ir čia suku ir, ir kaip sakant, kada galime tikėtis jau to rezultato? Nes aišku, kad čia reikia disciplinos, reikia, ta prasme, na, pastovumo, nuoseklumo, bet, bet, nu, kiek? O, žodžiu, pasisekė, pasisekė dėl to, kad pasakojo, ne, kai mane pradžiai spardė visi, o dabar yra mano autorinė metodika, kuri patikrinta yra moksliškai. Ir moksliškai mes ištyrėm Kauno, Kauno kolegijoje medicinos fakultete. Ir po aparatais matavom 14 dienų ir po 14 dienų mes matome kokybinius pokyčius, kuriuos, kurias ką duoda? Duoda tavo veidas. Tavo pradeda gamintis hialuronas. Tavo pradeda gamintis, reiškia, elastinas kolagenas. Mes visi kalbam apie tai, kad tu išsitepi iš viršaus, ane, atseit kremas. Taip. Ir kremas, kuris sako, kad 14 dienų pradeda jaustis, kad kažkas darosi. Ne tik, kad jaustis, mes jau aiškiai turime stabilius, konkrečius pokyčius, kokybinius rodiklius, kurie yra stabilus. Gerai. Ateina daug kas, ateina tos, kurios sako, čia aš netikiu niekuo. Sako, čia, čia nesąmonė yra. Nu, gerai, tai padarė... viskas susiję, jo, tai aš apie savo, sorry, kad čia davatiškai nuskambės, ta pati malda, tu ją gali mechaniškai kalbėti, tapsiu, nesikalba į man, ane? Mechaniškai kalbėk, jinai keičia, visą vidų keičia, pramuša, pramuša, čia kaip dirbtinai šypsotis. Paėmi šypsai, šypsai, žiūri, kad iš tikrųjų šypsai. Bet kad jūs apie veidą, aš labai noriu apie plaukus pabaigti, nes kur tu parodėjai šitą labai gerai... Tiesa, šitą, tą, visus va šituos... Kas iš šaknis. Čia yra grožio simfonijoje. Taip, taip, čia yra Palangoj, grožio simfonijoje, Orising, plaukus stiprinanti linija. Taip, čia tik Palangoj, grožio simfonijoje. Tai yra tikras stebuklas, gal ir tau pravers, ką aš esu išmėginus, kaip sakiau, iš pradžio išsipilinguoju arba dedu šitą šveitiklį. Tada tais judesiais dabar, ačiū, kad pamokiai, įsitrinį, pavyzdžiui, kapsulę, o plaukų galiukam dar yra specialus aliejus, mačiau, tu pasimėginai. Jo, tai tą ir norėjau pabaigai pasakyti, kad na, viskas absoliučiai yra susiję, ta prasme, užtenka įsitrinti tą šveitiklį, masažuojant galvą, man, man atrodo, kad man akise prašviesėja. Nu, ta prasme, fiziškai pagerėja, kai tu galvą pasimasažuoji. Taip, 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 Ne kaip jaunesnė. Taip, žinau, aš tu, tu tik tą ir da. Nori. Tai kas, tai dvies senatvės? Aš noriu, jo, aš noriu pakalbėti apie, apie senatvės baimę kaip po tokią. Gal ne, gal ne šiandien apie tą tokį filosofinį kažkokį ar ne, ten gyvenimo prasme ir taip toliau. Bet, nu, normaliai, pavyzdžiui, 30 kelerių metų aš radau jau tas pirmasis raukšlerės, ką dabar va čia tos pacienkės randa, ar ne? O dabar aš esu tam kitam etape. Aš randu tikrai kai kur... Nu, labai stiprių pokyčių ant savo kūno ir veide taip pat. Aš tyliu, ta prasme, kad kas nors įsivaizduotų, nu, kas čia tokio? Tikrai esu pati bet kokia, bet trauma, trauma pasižiūriu čia veidrodėje. Nu, ta prasme, tai, ne, nu, tai yra pokyčiai, net aš neturėjau niekada, žinai, ir yra pokyčiai. Tai va, tai kaip tu galvoji su galva, ką tu gali patarti, kaip tu tvarkyti su galva? Mažiau žiūrėti veidrodį. Ne, nu rimtai, kad ne, juk ne man viena yra, ir jums gyvatės bus. Tai jau yra, taigi mes keičiamės, taigi nesu vaikystėje. Nu, kaip išmokti prisijaukinį, nes aš tai žinau, kaip man būna tais etapais, pusmetis ir prisijaukinį, nu yra, kaip yra. Aš man, vat, yra tie vat, tokie lūžiai, tu supranti, kad kažkuriuo vienu metu tai pastebėjo, kad... Fainai. Gerai. Kokioj fotkiai netikėtai. Aš visą laiką netikėtai. Pagalvoju apie tai, kad aš labai noriu gyventi iki ten šimtojų, kiek ten įmanomų iš viso. I, kaip aš galiu gyventi, nebūnant 50, 60, 70, 80, niekaip. To šimto aš nepasieksiu. Vadinasi, aš turiu eiti per visus tas, tuos etapus, ir tik tai tada galiu pasiekti šitą amžių. Noriu ilgai būti. Supratau. Aš noriu būti ilgai. Aš noriu būti raukšlėta 60 metų. Aš noriu būti 70 metų. Smagiau 80 metų. Bet tu nori išlikti savimi. Arba taip, kaip tu manė. Kaip taip, dabar, man patinka. Man nosės pertvarą pasidariau pro operaciją. Ir reiškia, nubraukiau visą savo, kas buvo. Nes aš manau, kad išvaizda tai yra tavo kapitalas.
kapitalas, kuris turi vertę. Ir lygiai taip pat išlaikyti savo veidą, todėl kad aš su savim nešuosi savo atvaizdą, kuris yra unikalus, savo giminių bruožus, kurie yra mano turtas. Aš taip sakau, juokas juokais, galbūt kažkada bus parašyta tiesiog testamentuose, kad paliekamas visas turtas tiem, kurie nesikoregavo mūsų giminystės bruožų, kurie atitinka mus, kurie mūsų genties žmonės. Ir aš būčiau už tai. Bet mintis yra tokia, kuo daugiau žinai, nu reikia šviestis. Reikia suprasti, kas yra tas veidas ir kaip jis atrodo ir kas yra senėjimas. Bet senėjimas geras, bet irgi bet čia labai įdomi yra galvoti, kad aš noriu būti, aš noriu būti kaip sena. O tai kaip aš dabar šiandien? O kaip aš tau nueisiu iki tenais, kai aš jo, bijausiu būti ir turiu praeiti visus etapus. Man 43. Fantastika, ta prasme, aš turiu raukšlę, tai yra natūralu, kad aš jau turiu. Aš kartais būnu baisesnė, kartais būnu gražesnė. Tai priklausomai nuo mano ciklo dienų, ar aš tose vaisingose, ar tose nevaisingose. Aš nevaisingom dienom. Ir aš šinėjau. Daugiau filtrų Instagram'e. Bet aš ir rašinėjau, nes aš noriu būti normalesnė. Ne, bet čia yra labai svarbu apie tai kalbėti. Dėl to, kad aš atsimenu, aš perskaičiau ir mane tikrai labai labai paveikė, ir aš pati dar parašiau straipsnį vis apie tai. Kim Kardashian citata, kur jinai pasakė, kad jinai, nu, cituojant ją pačią, valgytų išmatas kiekvieną dieną, jeigu tai garantuotų jos amžiną jaunystę. Žmogus, kuris turi, na, multimilijoninę auditoriją, sekančią, ir aš tam kalbėjau apie tai, kad, na, ta prasme, kaip veikia visuomenė tokio žinomo žmogaus, tokie vat pareiškimai. Ir visi tam rašė, kad... Ta prasme, jinai sakė, aš išmatas valgyčiau taip, kiekvieną dieną, jeigu tai garantuotų man amžiną jaunystę. Tai reikia pasakyti, kad taip ir bus. tai tikrai, taip ir bus. Mums taigi būtų linksma. Bet aš tada pradėjau kalbėti apie tai, kad visi galvoja, kad na, šitas jos toks taip pat pasakymas žaidžia jaunąją kartą. Visiškai nebūtinai. Žaisti gali absoliučiai bet kokio amžiaus žmogų, žaisti gali tiek moterį, tiek vyrą. Ir ta prasme to, kad mes iš principo esam pažeidžiami visą savo gyvenimo laikotarpį, bet kaip ir kalbam, kaip ir pati sakai. Tam tikrų momentų pamatau kažkokį naują pokytį ir tai tave sujautrina tą akimirką. Tai toks, va, na, tokio žinomo žmogus. Komentaras, nepriklausomai nuo to, ar auditorija yra vaikų ar brandžių žmonių, jis yra žiauriai neigiamas. Ir, pažino, tikrai labai, labai įdomu, vat, kaip mes kalbėjome pačioj pradžioj, kad, na, kad atrodo, kad jau pokyčiai vystosi, kad mes jau matome įvairovės, kad mes jau sugebam priimti tą įvairovę, paties kūno pokyčių įvairovę, to, kad mes jau gimstame labai skirtingi. Na, tai, pažiūrėjau, čia ne tik senatvės yra, na, tarp stigma, bet ir kūno proporcijų stigma, na, pažiūrėjau, dėl tarkim, liekno žmogaus kulto arba kaip tik kažkokiose kultūrose, na, tarkim, iš labai išraiškingų formų. Tai vat labai labai įdomu, kad atrodo, kad mes lyg ir išsivaduojame iš to, ar tada toksai, vat, na, Kardashian tokį bam, teigia komentarą ir nuplano tokia kaip banga, ta prasme, visus tos mūsų pasiekimus atrodo. Tai kad jinai čia save nuplovė, nu tai durnė, nu. Tai jinai nuplovė, tai tikrai. Nesakyk taip, žino. Ne. Nesakyk taip. Kodėl? Jinai tiki tuo, ką jinai sako. Tai jinai ne tik jinai dar yra, jinai realiai bet, daro bet viską, ką mes darom. Aš vat labai noriu iš tikrųjų visus tuos dalykus pažinti, padaryti ką įmanoma geriausia, kad savo amžiaus kategorijoje aš būčiau, nu, pati va fainiausia. Liuks. O ne būti 20-mečiai. Ir ne tik savo amžiaus kategorijoje, o būti savo pačių geriausia versija. Todėl, kad yra jaunų žmonių, kurie yra numirusiom akim, ir yra brandžių žmonių, kurie yra absoliučiai gyvena pilnavertę gyvenimą, ir jiems yra 100 metų, kas ten pasia parašyta. Todėl, kad jų pačių gyvenimas įrodo jų galimybės. Tai čia yra be galo platus aspektas, tikrai ne tik skaičiai gimimo datoje, kurie, na, šiais laikais iš principo labai mažai ką nusako. Mes labai galim savo pakenkti, pavyzdžiui, puolus į kokią tai depresiją ar liūdėsi, žinai, su rankų kremu, žinai, 3 mėnesius steptis veidą. Nes taip, žinai, koks skirtumas, žinai, viską. Nu, arba kaip tik nueiti ir sakyti, suleiskite į visas zonas, nes dabar, pavyzdžiui, būna, jeigu leisitės į vieną zoną, tokia kaina, jeigu leisitės į 3 zonas, tai tada 20% pigiau už to galvoj, va Jėzus, tai tada tikrai į 3 zonas, o tai gal ir į 6 zonas, nes tada dar sutaupysiu ir išėnė su savo visom zonom ir esi, aš labai laiminga, labai laiminga. Yra liūdniau. Labai liūdžiu. Aš žinau atveju, kai 18 gimtadienio proga merginos prašė labiausiai tai krūtų implantų, ta prasme, kad tėvai padavo 18, o 25 jau visi metėsi pinigus, paprašė jubiliatę 25 metų, kad jau jai reikia nedovanų pinigų, būtent injekcijoms. Tai čia aš surimtėjau, čia kur tas griežtumas, aš tavo pasiemu griežtumą ir sakau, kad už tokius dalykus, nu, aš tai labai stipriai kalbėčiausi su tėvais
Ir dar vienas dalykas, kad mano nuomonė, kad tai yra nusikaltimas, bet kuriuo atveju, jeigu tu nesubrendusi protą, tu jam išorinį visą dalyką iškeli ir tada jisai, kaip sakyt, o kas tu esi be veido? Tada, o kas tu esi be papų? Niekas, bet aš ir vėl jūs noriu merginos ištraukti iš to burbulo, kuriame mes čia dabar sėdėm. Ta prasme, taip mes norėtumėm, kad tai būtų tas grožis ir natūraliai senti ir trampampam. Bet biški atsibuskit, kas vyksta aplinkui. Taip yra labai faino jaunimo, labai naturalistiško. Ten, ir, nu, ta prasme, nuostabių yra. Bet vėl kalbėkime apie mases. Gerai. Mergaitės vis dar noriu. Ką jūs manot, pavyzdžiui, aš tikrai turiu ir pažįstamą, kurios yra su lūpom tom didelėm. Ančiuko. Ir didelėm. Ten daugiau ar mažiau, ar biškį, dar daugiau ar biškį, bet taip natūraliau, daugiau, mažiau. Vis tiek aš matau moterį nepatenkintą savo lūpom. Daugiau aš nieko nematau tame veide. Jeigu aš matau kažkas čianais iš... Kai vienoje klinikoje man sakė, Ineta, žinok, mes tą padarysim taip natūraliai. Mm-hmm. Ir jinai sėdė, supranti, su va taip, va tokia, žinai, šita. Ir kaip aš mane, aš bus natūraliai. Aš sakau, čia jūs esat, nu, taip, sau darėt. Jinai sako, ne, žinok, aš natūraliai, žinai, Dievo gamtos apdovanota. O Jėzau, čia, žinai, mama geriausias anekdotas. Nes man irgi labai patinka, kai kakta šviečia kaip lempa, nei vienos rūšės sako, aš tiesiog miego ant nugaros. Arba aš tiesiog vienos klinikos labai labai žinios savininkė. Aš sako pozityviai mastau apie gyvenimą. Bravo, bravo. Aš pozityviai mastau apie gyvenimą. Ir viskas. O klinikos savininkė. Ir va šitokios nesąmonės neturi būti, nes mes nedebilai ir mes nedebilės. Ir mes suprantam, kas... Ir mes irgi mėgam ant durmės, bet raukėjai. Ir vienas dalykas, kaip tu sakėjai, ne, pavyzdžiui, mes jums padarysim taip natūraliai ar dar kažkaip. Kartais būna, kai žmogus labai stipriai padarytas, tai gali būti ir labai dideli diterambai tam specialistui, pas kurį jisai pakliuvo. Nes specialistui reikia vairuoti gerą mašiną, jam reikia dar kažką kažkaip. Ir jisai tada, ir jisai bara, ir jisai daro spaudimą. Ir man lygiai taip pat ir vyrai rašo, aš nuėjau pas kosmetologę, jis pasakė, jūs labai daug raukšlių turit, jums reikia jaunintis. Vyras įsižeidė ir man rašo, o kaip įsižeidinėja kiekvieną dieną moteris ir kaip jas įžeidinėja visur iš visų pusių. Bet yra dar vienas dalykas, kurį aš labai noriu pasakyti, kad tos, kurios daro natūraliai, tai tikrai yra aukštesnės pajamos turinčios damos ir moteris. Ir vyrai netgi. Tie tos, kurios darosi natūraliai, tai yra tie žmonės, kurių tikrai išsilavinimas yra šiek tiek aukštesnis. Ir tie žmonės, kurie, kaip aš sakau, jie viduje turi tą, ką jie... Aš noriu suprasti, darosi natūraliai. Ta prasme, tu sakai, kad darosi vis tiek tas injekcijas. Ne, natūraliai, veido mankšta, veido savimasažas, natūralus kažkokie, darosi natūralią kosmetiką, darosi, aiškinasi procesus, žmogus man kaip patinka, žmogus ateina ir sako, tu man pasaky, kodėl. Vat pradžiai užduoti klausimą, kodėl čia bus taip, kodėl va šitas raumuo, kaip jisai suveiks, suprasti logiką, suprasti mechaniką, tu turi apie ką kalbėti su žmogum, tu jam pasakai, aš sakau, aš stebuklų nedarau, žiūrėk, čia šitas stebuklas įvyks tik dėl to, kad bus va taip, jeigu tu pasūdysi vandenį, įdėsi į vandenį druskos, bus sūrus vanduo. Ką daryti su kaklu? Vienur sako, kad reikia daryti į tą pusę, o kitur, tipo, palauk, taip, taip ir tipo kažkaip taip, žinai. Mhm. Taip. Į viršų kelti kaklą, ar į čia leisti? Nu, vat, ar taip daryti? Ar ne, nes vienur taip rodo, o kitur rodo kaip tik atvirkščiai. Koks yra tikslas? Jeigu tu tikslas? Taip, tai matai kaklą, žiūrės, jaunystė, žiūrėta mano tikslas, mano tikslas. Mano tikslas yra jaunystė. Koks yra tikslas? Jeigu mes norime sutvarkyti nuo patinimų, pavyzdžiui, ne? Taip, jums patinė kaklai. Ne, pirmas dalykas, triukas, paslaptis, iš tikrųjų, galima, jeigu labai labai skubia, ne, šitie dalykai nuostabūs, tikrai, šitą darai, šitą perka, turit visos. Ir dabar prisijungia vėl didžiulubės. Dabar, bet kitas, jeigu nori, neturi laiko veidui, padarai kaklą, ane, padarai elementariai, va, pavyzdžiui, nugarą tiesi, visada laiką tiesi nugarą, pavyzdžiui, susirandi raktikaulę, susirandi duobutes ir šiek tiek įspaudi pirštais ir atloši savo galvą, nepraverta burna, turi pajausti tempimą kaklo priekyje, platizmą mūsų ir vidinį raumenukai. Tai, okay, o dabar pastiprinam, jeigu mes norim nedaryti veido, bet kalbėjom apie patinimą.
Kaklas nuima viską, todėl kad visa limfa pradeda vaikščioti, ką padėjai, paėmė ir dar liežuvi prie gomurio ir įtraukiai. Ir kiek kartų? Mažiausiai reikia, nu mažiausiai 5, nuo 5 iki 15 kartų užtiek. Žiūrėk, aš neturiu laiko ryte. Taip. Aš gėriau vakare vandenį, nežinau ką, valgiau aš arbatų geriu, bet taip, kiek. Aš taip pat. Ir lygiai neturiu laiko ryte. Tai padarai kaklą, va tokiu būdu, čia irgi limfmazgiai. Įspaudus juos, atrodo, kad smulkmenas. Bet čia reikia paspausti, ne? Atsit nesąmonė, šiek tiek įspaudė ir... Liežuvi prie gomurio. Ir paleidi ir grįžai. Vėl važiuojame atgal. Čia važiuojant mašina yra labai gerai prie šviesoforo. Pas mane yra pratimai irgi ir mašinoje. Ir mintis yra tokia, kad knygutė dar viski pažiūrėkim. Aš dar gerai, ryte skubu padariau kaklui toliau. Nenumuškit manęs, man čia labai svarbu, nes aš tikrai nepadarysiu viską, aš knygą tavo turiu, viską žinau. Jos turėjimas nepadeda. Nu, nepadeda, aš ją pasidėjau ir matoma, jis tiek nepadeda. Pirmiausia, šitą padarau ryte, toliau ką padarau. Koks tikslas, ką norim toliau? Mispis. Tai vat šitą irgi, šitas užteks šiek tiek nuėmus. Važiuojam toliau, ką mes galime daryti? Mes galim varinėti, nu, superinės pratimas. Va, vairuojam. Vairuojam. Ir pradedam varinėti aplink burną, nosies lūpų. Prisimeni, tu sakei, ką norėčiau, ne? Nosies lūpų, vertikalios raukšlės, juoko vietos. Va, čia užsisukinėjantis šitas. O dieve, mes darom viską. Ir žiūrėkit, kiek automobilių iš paskos važiuos. Ir mes pradedam, ne liežuvi, nu, bet jūs negirdit manęs. Oras. Nu, jūs palaukit, jūs įsijungiat romantiką LT. Grįžkit į jaunas veidas LT. Orą varinė, pažiūrėkit mane. Dar geriau. Čia neliežu, aš rimtai maniau, kad čia liežu. Nosytė pakyla, matėj? Pažiūrėk, a ne, grinčio veidas. Ir mačiau, va, išsitėsė tavo nosies lūpų, pakyla nusteliu. Kaip jūs toliau varom orą. Ir mes, man nebėra vašlių, tai aš galiu būti visai palauk. Taip. Prisimink. Aš tai norėjau, kad mes važiuojame kartu vieną mašiną, ta prasme, daug moterų. Ir čia šalia važiuoja kiti mes. Įsivaizduoji, vietoj šitų atsiras tokios kuržiūrė. Man padyksta? Plekšinės tokios. Va, nosytė turi pakilti. Beveik. Beveik. Ir pradžią mes darom prieš įsveidus. Į apačią aš nustabiu. Jeigu nusistumė, reiškia šiek tiek už jis pasmavo. Galima. Aš siūlau daug stop kadrų. Jeigu čia neatsitiko šitas dalykas. A, jūs praleisit, mes aiškinamės pratimą. Aš bandau prašėti orą. Žiūrėkit, jisai yra 30 sekundžių, jis taip pavarinės orą. Jūs pajausite, kad čia putlios lūpos kraujas ateina. Išsilygina vietos, veido centras. Mes viską, mes daugiausia raumenų čia paėmėm. Paprastų pratimą. Taip, sukiojam orą, nesvarbu, kurią pusę 30 sekundžių. Bet sąžiningai ir labai lėtai savo tempu. Bet man į tą pusę nepersisukia. Bet rimtai, va, pas tave čia viskas lygu. Matosi užuomina, kad buvo raukšlelė, turėtų būti. Matai? Super. Matai. Toliau, trečias. Man toliau. Gerai, kaklas buvo atsiprašau, oras nepersisukai. Persk. Tada persk. Ne, aš tai bet su liežuviu irgi galiu. Nežinok, liežuvis ne taip. Todėl, kad mums liežuvis, jisai neateis ir neatkels, reiškia, tiek, kiek reikia raumenų. Mums reikia, kad patys raumenis pilnai išsitemptų. Tau liežuvis ką padaro, jis mechaniškai, tik šiek tiek ir jis. Žiūrėk, labai gerai, kad tu klausi, nes va šitos smulkmenos, jos padaro teisingą darbą. Kaip man persikti šitą pusę? Įjunk telefą, kad matyčiau save. Tavo tik vienoje pusėje išmaiks. Ir viskas atsitiks. Ir žinai, tu grįžti į tą, kai aš buvau kažkada. Kaip man, jos turi kažką, jos turi kažkojo paslapį. Jos daugiau raumenų turi. Kaip man persikti šitą pusę? Pas mane niekada neatsitiks. Atsitiks, žinai. Atsitiks. Atsitiks ir pavyko. Įmanoma. Tai mat, viskas liuks. Gerai, ačiū. Tai mat. Toliau, kaklas. Burna. Važiuojam prie akių, ne? Mes tą pratimą padarėme, bet mintis yra tokia, kad mes galim padaryti pratimą ir va tokį. Tai reiškia žiedinis raumenis. O tai tu tempi, netempi. O kaip man daryti paspausti? Žiūrėk, kad jie yra pastatyti tiesiog pirštus ant akido be kaulo kraštų. Tau reikia paimti, ne taip, o šitokiu būdu, išsitiesus. Nežinokit, jungti kortos liko. Ten viskas bus parodyta. Ne. Jūs manęs negirdite. Aš šimtų nesugebėsiu, nes šiuo su mergais neišlaikau. Žiūrėk, bet palauk, pas tave viena akis jau padidėjo, kita sumažėjo. Jėgas tik manęs. Tai kokia rezultatai manęs iškart. Tas pats mitas, aš prisidarysiu bėdų. Ne, jūs nepasidarysit bėdų, bet jeigu jūs darysit teisingai. Ne, aišku. Jo, tai vat šitoje vietoje technika yra svarbu, mes dar vienas principas, kai kažkas veidė juda, visa kita stovi tyliai.
nekelk kaktos, ne? Nesutraukinėk čia. Ne, pas tave emocijų bomba. Tau, čia, žinai, o tu kai dažasi to šokio, tau savimasažas iš kortas. Aš tau sakau, tau pradėt nuo savimasažo. Todėl, kad du dalykai šiek tiek palėtinti savo vidinį laikrodį, nes bus skubėjimas tikrai, nu tu žmogus šventi. Ne, čia supranti problemą, tarp mūsų reiks sodinti žmogų. Nes, nu, to prasme, mes įsėdėm šalia. Žinai, fantastiška. Tai va, žodžiu, tai tau savimasažas, o toliau akių pratimas, visi jį dėlio mano internete pilna, ką mes norim padaryti, mes sutraukiam tiesiog raumenis ir aš jaučiu virpėjimo po akimis ir mano vidus, apačia, kur visi maišeliai, visi irgi patinimai, ne, nueina. Aš va čia va fiksuoju, kad nesusidarytų daugiau raukšlių ir viršutinius fokus lygiai taip pat aš dirbu. Bet matai, ką tu darai, tu trauki į šonus, va tu nori pavažiuoti į šonus pirštais, o mums nereikia. Mes tik atsistojom ir viskas. Tu tik atsistoji pirštais ir viskas. Ir ką daryti? Ir dabar prisimerki. Prieš veido reikia. Aš turiu prisimerkti. Taip, ir tu turi pajausti, kas pas tave po pirštais ten vyksta. Ar yra lengvas, raumens virpėjimas? Ne, nėra ar yra kažkoks toksai, supranti, toksai, tu jau tik atsujuda raumuo. Kaip aš sakau, kuždėsys raumens. Aha, ir kas tada? Ir palauki 3 sekundės ir vėl atleidė, reiškia, sakys. Ir vėl sutraukė. Ir vėl, dar vienas dalykas, dar viena gera žinia. Taip. Tavo akis tai yra vizažisto svajonė. Tau šitas pratimas yra tik pagalbinės, nes mintis yra tokia, kad ar aš galiu pasakyti prie visų, taip. Ką aš, nes aš asmeninių konsultacijų nedarau prie visų, taip. Darom išimtę, gerai, taip. Žiūrėk, tai tau va šitoje vietoje, matyt, aš nematau per tos plankus, nu va, šipsniukė. Tai yra labai gražus. Aš iš vis apie šitas raukšlės sakau, žmogus turi daryti tik tai tą, kas jam trukdo gyvent. Šitos raukšlės man yra be galo nuostabios ir fantastiškos. Čia pas tave labai akidobė fantastiškai, pasodintos akis labai gerai, čia viskas labai stipru. Tai va šitoje vietoje savimasažo judesiais šiek tiek eiti raminti tokius aštuntukus, piešti ir mažinti. Viskas, tau nereikia nieko daryti. O kaip čia aštuntukus va čia? Aštuntukas, bet reikia mums, kad slidimas būtų. Pasiemame kremą ir nusileidę prie, turim jausti kaulą. Tai? Aštuntukas, jo, va, vertikaliai. Va, štai gabaliuką pasiemi ir aštuntukas labai lietai, nes matai, kai yra greitis, atsiradusi raukšlė, mes ją einam gesinam. Ir tu darai aštuntukus. Man, dėl žandikaulio linijos. Va, čia irgi. Taip, kontūras. Kaip jį reikia? Kontūras, ką nori, tikslas? Išryškinti. Kaip supras, ką reiškia išryškinti? Kad nepadriptų čia. Pas tave viskas ryšku. Ką nori padaryti? Ryškiau. Ką? Kad būtų taip, va, taip, tai ne? O, nu, bet... Va čia, kad palauk, dar parodik, kaip kad būtų va taip, palauk, va ne, parodik man neįmanoma, va taip, ir va taip va nori dar. Ir čia viską nori, kad natūraliai, va taip, ir aš irgi va taip. Bet gerai, viską, aš tau nepadėsiu. Ne, čia, bet žiūrėk, na širdžiai, mano šeimoje yra va šitama vieta. Nu, čia tokie, va, pasiema, čia taip, nu, slenka, žinai, kai gravitacija eina. Tai, ir tai čia pas visus, kai... Ką nori padaryti, žiūrėk, kas atsitinka, aš papasakosiu, kur mes užklumpam, taip prasme, suklumpam šitoje vietoje. Lūpų kampučių nuleidžiamieji raumenukai. Tai. Galiu kalbėti apie tave? Tai aš čia. Gerai, ne, žinokit, okei. Jeigu manęs nebūtų, tai būtų kalbėjimas. Čia pirmą ir paskutinį kartą, aš prie visų šneku, bet žmonės man leidė. Žiūrėk, matai, pas tave lūpų kampučiai, jie yra jau šiek tiek trajektorija truputėlį žemyn. Nu, jie taip gimė, bet nieko. Tai čia tavo giminės brūtų, tu turi man gerbti ir mylėti. Mintis yra tokia, kad lūpų kampučių nuleidžiamieji raumenukai, jie jau yra stipresni pas tave. Tai kur yra mintis? Ir tą apie šeimą pasakai. Tai jūsų šeimoje čia viskas dar normoj. O čia atsitinka, kad ateina hipertonus, nes tu nori, va taip, biški prilaiko. Jūs visi va tai va biški prilaiko. Ir visą laiką šiek tiek tonusas kaupiasi. Tai ką tau reikėtų daryti ir visą šeimą? Reikėtų šitą vietą trišinėti, atleisti čia ir tada gražiai vizualiai viską susilygina. Supranti, ką nori pasakyti. Žinai, kaip man tą padaryti? Tai jo, tu nueini nuo kaulo ir tau vėlgi daryti stipru, tai mes darom giliai ir lietai. Atėjai nuo kaulo ir su kamaisiais judesiais, lūpų kam... Taip, iki priešais veidrodė, ne, tu darysi. Su kamaisiais judesiais, jaus, taip, ir norėsi naiti šitą kelią per visą raumenį iki pat savo lūpų kampučių iki čia. Ir norėsite padaryti 8 kartus kiekvieną dieną tepantis kremą. Ir tu pamatysi, kur yra mintis. Gerai. Mintis yra tokia, kad šita vieta, jinai neužsisukinės ir nedarys va to vizualiai bulkytės to. Va čia taip. Džildos Vaigauskinės makijažas yra. Sužinom labai daug. Ir visų pirma yra tai, kad mes esam dabar jau įsikvėpusios apskritai pasinaudoti naujom technikom, kurios, pavyzdžiui, man tikrai buvo nepažintos.
Bet svarbiausia turbūt yra tai, kad na, vienas dalykas žinias, jas mokėti pritaikyti, bet nuoseklumas, kad, na, kad nepraeitų tas noras po trijų dienų, kad tęsti ir, ta prasme, ir stebėti tą rezultatą, man labai patiko idėja nusifotografuoti ir, ta prasme, ir tada tiesiog, na, tai iš tikrųjų matai tą įrodymą. Ir dar labai patiko vieta, kad pasižiūrėti savo nuotraukas iš prieš tai, kas buvo prieš 10 metų ir tada suprasti, kad kažkada po 10 metų šiandienos akimirka bus labai graži. Taip, aš pasidariau vieną tokį filtrą, užsidėjau, kur aš esu ten kažkelių jau vyresnė. Ir aš galvoju, ir ten šalia yra kita nuotrauka, kur dabar. Ir man čia dukra tą davė pasižiūrėti ir aš sakau, bet ta šita patinė čia, kur iš tikrųjų dabar esu, sakau, čia, bet čia su filtru uždėta, ne? Sak, ne, mam, čia dabar tu esi tokia. O dieve, galvoju. Taigi aš esu gražiausia dabar savo versiją. O aš prisiminiau. Tik tai šiandien aš esu gražiausia, nes rytoj taip nebebūs. Tai, supratai, pragaišt laiką. Taip, būtų. Keiks ant savęs šiandien. Tai reiškia šakės, išvaistyti viską, velniau. O aš prisiminiau kolegiją. Bet tu gražiai pasidalinai ir labai jautriai. Nu, bet iš tikrųjų taip, kad ne? Tu pasakei savo, aš esu savo gražiausia versija. Šiandien. Taip. O gyvenimas toks trumpas, mes po visų karų, marų, covidų supranta, kad ar tikrai, tikrai, tik tai tas išorinis labai svarbus yra. Man tai tik išorinis. Tai jokių vidinių aš tada dar greitai turėjau kolegę, kuri man labai rimtai pasakė. Asta sako, aš čia tau niekas negirdė, tai nori, aš buvau visai jaunutė. Sako, noriu tau tokį patarimą. Nu, sako, nesijuok tu tiek. Nu, rimtai, sako, žinok, ne, nu, ta prasme, tu, bet čia, žinokit, rimtai, jis buvo Amerikoje ilgai pagyvenusi, sako, nesijuok tu tiek dėl to, kad, sako, nu, tu, tavo veidas, nu, tu nematai savęs iš šono, tu, kai jokiesi, čia vienas raukšlės, tai jos užsifiksuos ir bus, tai aš noriu pasakyti, kad nesigailiu nei vienos raukšlės pražvengtos per visą mano vaiką jaunystę. O ką? Ir tęsim, juokiamės ir toliau. Jo, o ką daryti toliau su raukšlelėmis, šiandien sužinojom, dar labai ačiū ne tik ačiū, Viktorija, labai tau, Viktorija, ne tik Orising už tai, kad mes turime gražius plaukus ir už tai, kad jūs esate Palangoj ir kad galima grožio įsigyti simfonijoje. Ten grožio simfonijoje yra ne tik plaukų ta linija, kurią mes šiandien pristatėm, dar ten yra visko, net ir buičiai, ne tik grožiai, ten grožio simfonija. Dar labai ačiū už gėles, kurios visada mus puošia Verkių gėlių turgui ir Brasa salonui, kuriame mes filuojamės, kur viskas labai funkcionalu ir mums labai labai čia patinka. Tai ką, visiems padėkojau. Grožio romantika. Romantika už tai, kad reikia investuoti į orgazmą. Kodėl gi ne? Į viską. Taip čia suspėti visur investuoti. Apatinukus ar kvepalus su feromonais. Bet paėmėl tau ir pasakiau dabar. Aha. Nesakyti. Gerai. Ne, bet tai žodžiu, merginas, kirstomės, man laikas yra išsimasažuoti 8 kartus.